Labas visiems, kaip mane girdit? Lūkputis nelaukęs, stato pliusą, gerai, teisingai, nieko čia. Gerai. Ok. Šiandien kažkaip yra noras prasinešti, kartais mane, jie tokie, žinot, tas galbūt gerasis toks pyktis kažkoks, tai ne toks, kuris neša naudą. Ir taigi, labas vakaras visiems, su jumis Evgenijus ir kas pirmą kartą prisijungė, pasakykit, jeigu kažkas, jeigu viskas gerai, kokybė, ką rašykit, kas blogai. Taigi, ačiū už jūsų pliusus. Komanda, jo, man įdėsite. Ok. Jungitės, draugai. Taigi, ok. Draugai, žinot sistemą dabar šiuo metu. Prieš naują metinę jūsų pasidalinimai, jūsų tagai, tai yra pažymėti draugą, kurią jūs manote gali padėti tai, apie ką aš kalbu, tai atneš jums naudos. Tai yra gausit iš manęs dovanų, mokymus, gal ne tik tai, bet kažką tikrai gausit už tas pastangas. Todėl viskas jūsų rankose ir reikia parodyti aktyvumą, reikia padaryti kažką dėl to, kad gauti. Taigi, šiandien man dar vis tik tai yra noras pakalbėti apie tai. Jeigu matėt mano live streamą dieną kaip kvietimą, tai ketvirtadienį dar kartą pasakysiu. Šį ketvirtadienį, 16 dieną, 18 valandą, jaunimą, studentus ir ne tik, kviečiu atvykti į Kauną, į VDU mažoji salė. Ir aš 2 valandas, jūs turėsite galimybę su manimi pabendrauti, pakomunikuoti. Kažką tokio ten daug aš nepadarysiu per 1 porą valandų, bet tikrai duosiu peno pamąstymui, o Lūkutis jau tagina draugų, super, šaunu, komanda, žiūrėkite, kaip kam sekasi, ir tiesiog, jeigu norit susipažinti su manimi, pamatyti mane ne tik tai online, kažką išgirsti, galbūt, ką nors vėl padavanosi, arba gausit kažką dar už tą pastangą atvykimą, galite atvykti, skaičius tik tai 150 vietų yra, tai, kaip sakant, viskas jūsų rankose. Gerai, šiandien tokia tema, matote, 10 balų sistema sugriovė gyvenimus. Ir aš kaip visada galiu argumentuoti, manote argumentai, tai ne kritika, kaip tokia be galimybės kažką pakeisti, aš net nemoku taip mąstyti, tiesiog šiaip skūstis. Ir jeigu aš kalbu apie kokį nors tamsų dangų, lietuvišką arba blogą orą, kalbu, kur mes krysim, kur saulė, ką mes darysime, kad to nebūtų arba to nematytume. Tai yra visada mąstau sprendimais. Taip pat rekomenduoju ir jums taip pat pradėti mąstyti. Tai lengvai nesigaus, tai iškart neįvyks, bet tai galima savį išlavinti. Tai yra pakeisti save į tokį, kuris mąsto sprendimais. Daugima žmonių mąsto tokio per tą, net negatyvas, negatyvas, jie konstatuoja faktus, bet jie mato tik tai problemas, tik tos faktus, kurie nu jiems nepatinka. Bet pasaulis yra realus ir jame yra visko. Ir gero, ir blogo, nu taip yra, taip sukurta. Norėtume, kad būtų visada viskas tik tai gražu ir fainai, svarbiausia, kad tai kaip man norisi, nes visiems vienodo gėrio nėra. Todėl, kai jūs save transformuojat, kai save pakeičiat, tai pas jūs tos problemas, jūs taip pat matot, bet jūs iš karto galvojate, kaip jas įspręsti. Todėl, kodėl 10 balų sistema? Be abejo, 10 balų kalbų sistema, tai yra švietimo, tai yra mokslas, mokykla ir taip toliau. Kodėl? Pasakysiu, mūsų pasaulis iš tikrųjų toks suknistas. Turi tiek daug problemų, daug skurdo, vargo, daug ligų, smurto, karų, nepertekliaus. Nors pasaulis pats civilizuotas, jisai turi viską, kad kiekvienas žmogus galėtų gyventi laimingai. Tai jis turi absoliučiai viską. Nėra jokių galimybių dabar badauti ar dar kažkas, kad vyktų tai, kad nuo ko žmogus kentėtų. Tiesiog nėra.
Yra žinios, yra mokslas, yra technologijos, yra žmonės, kuris išmano ir supranta. Yra visko. Yra visko. Bet viskas vyksta kažkaip ne taip. Aš nekalbėsiu dabar apie tai, kad kažkas vėlgi kalba, kažkas politika kaltinė, ar ten tėvai, ar pinigų nėra, jeigu būtų aš būčiau laimingas, tai neduoda jums jokio sprendimo. Todėl kaip aš galiu kalbėti apie tai, kas nepadės, nepagerins jūsų gyvenimą. Tai absurdas. Todėl geriausia sakyti tai, ką mes galim patys pakeisti. Ir kai mes suvokinėjame tas laidas ateityje, kur mes darėme, mes galim pakeisti. Jeigu jūs turite savyje pas mus šią laidą apie pinigus, rezultatą, verslą, jeigu jūs matote, kad, arba manėte, nes jums įtikino kažkas tėvai ir taip toliau, kad tu būtum geras, tu būtum gera, pinigai nesvarbiausia, jūs dabar matote, kad dėja pinigai tokia užima labai didelę jūsų gyvenimo dalį, nes viskas kainuoja. Ar jie svarbiausi? Ne faktas. Bet kad jie labai svarbus mūsų gyvenimą, tai taip. Nes jie leidžia mums būti laisviems, sakykime. Leisti savo pirkti, keliauti, daryti, rūpinti savo šeimą. Todėl tai yra svarbu. Ir jau dabar po truputuko, kažkas gal anksčiau, kažkas vėliau, kažkas dar galbūt galvoja ne, nesąmonė. Ir man būna, kad pakomentuoja, tai ne piniguose laimė. Aš nekalbu, kad piniguose laimė niekada. Kodėl kiekvienas supranta pagal savo, ne, trigerius. O čia ir aš tai ir noriu atskleisti jums. Ir jūs jau supratote, kad ten ne piniguose laimė, tai yra nesąmonė. Jo, blogi visi turčiai, niekšai, jo, didelių pinigų lengvai neužsidirbsi, tai yra trigeriai programos įsitikinimų, kuris mums įsodino, mes vaikystėje negalėjom to suvokti. Tai neįmanoma išsigalvoti. Todėl mus va, taip įtikino žmonės, kurie nusivylė gyvenimą, kurie nesugebėjo pasiekti, kurie pasidavė, kuriam galbūt irgi taip pat perpasako arba taip pat jos auklėjo. Ir vienas iš globalių tokių, nežinau, ne čia triukas, ar čia specialiai čia iš durnumo, tai yra būtent 10 balo sistema. Pasakysiu, kodėl. Mūsų pasaulis griūva ne dėl to, kad kažko jam trūksta, o dėl suminkštinimo, o sušvelninimo. Tai yra didelė problema. Ir jinai atsispindi visur. Pasakysiu, ką yra sušvelninimas. Tai, kad mes dirbam neatsakingai, nes nepadarom 100%. Tai atsispindi įvairiuose dalykuose. Pas jūs nekokybiška elektros instaliacija name ir vyksta gaisras ir jūs žūstat. Nes elektrikas nekokybiškai atliko, gal buvo pachmylingas ir taip toliau, nenoriu nieko žaisti. Tai vyksta. Kažkas nekokybiškai padaro ir šviesoforo signalas sugenda netinkamu laiku ir padaro avariją ir žūstat. Kažkas jūs parduoda nekokybiškas blogas padangas, arba suklijuotas, arba blogai sumontuotas. Kažkas pagamina kokybišką automobilį, kuris galėtų būti saugesnis, bet tingėjo, skubėjo parduoti, norėjo tik pinigų ir taip toliau. Ir taip mes visur sušvelninam. Suprantat? Sušvelninam. Tai yra, nieko, gerai bus ir taip, tik aš stengiuosi ir taip toliau. Va tas sušvelninimas tiesiog greuna mūsų gyvenimus. Nes jeigu mes darytume 100%, o pasauliui nereikia jokių inovacijų. Jaunimas, atsipeikykit, nereikia į pasaulį jūsų idėjų. Čia kažkas sakė, va, Evgeniu pasakys idėjus, ją pavoks ir padarys. Po Vilnių, jūs išprotėjot. Kas padarys, ko reikia? Vat, ko reikia pasauliu? Kas tai padarys, įgyvendins, idėjų, miliardas? Jos nieko vertos. Ir jeigu jūs apie versą galvojat ir galvojat visai, kai idėjus, jūs klystat ir tai nėra galimi padaryti. Tai yra išimtis. Reikia gerinti šį pasaulį. Matot restoraną, kuriame ten musės, neskanu ar kažkas dar, darykite kitą. Gerą. Suprantat? Jeigu matot automobilius, kurie gamina nekokybiškus, neekonomiškus, neekologiškus, nesaugius, gaminkit kitokius. Tai liečia viską. Tai yra, ant kiek yra baisu pasaulyje, jūs gyvenate Lietuvoje arba užsienio Europoje, ten gražu. Ten švaru šalygai, tai apšvietimas, ne? Viskas kaip ir neblogai. Bet yra ką tobulinti, yra apsisiotų laiptinių, yra išdaužytų langų, yra išpaišytų sienų, yra nemandagių žmonių, jo? Yra daugybė problemų. Tai vat reikia jas gerinti. Mes visada norim kažką išrasti. Bet grįžtam prie temos. Aš labai noriu, kad jūs tą gilį suprastumėt. Tai labai sudėtinga priimti. Nes tai didžiulė atsakomybė pačiam sau ir kitiems. Kitiems tai mes mokam pareikalauti. Jo, mums taip atrodo, kad mes mokam. Bet save irgi reikia statyti tą poziciją. Ką padarė su mumis švietimo sistema? Jis sako,
Nu, vaikeli, tu gali sušvelninti, tu nesi blogas. Tu biški pasisteng, kažkaip padaryk, kažką bent. Ir tu praeisi į kitą klasę arba gausi tą atestatą. Bet gyvenimas su jumis taip nesielgia. Gyvenimas nesušvelnina. Gyvenime nėra 5 balai tinka, 6 balai tinka, 7 balai, 8, 9, 10. Nėra gyvenime, draugai, tokio dalyko. Nėra, neegzistuoja. Neegzistuoja pusiau. Nėra pusiau pagaminto automobilis nebevažiuoja. Nėra pusiau nešios moters. Yra taip, kaip turi būti. Ir pasaulis yra realus. Jūs net leis, kai jūs padarysite projektą 6 balam, jis nebus padarytas. Jums niekas nepasakys, kad namas maždaug taip pastatytas plius minus. Yra padarytas ar nepadarytas. Televizorių surinkti reikia, kompiuterį. Jūs negalite surinkti 9 balam. Jis nebeveiks. Veiks tik tai, kada 10 balų, 100%. Ir dar čia ne faktas, kad jūs tą parduosite, ar ta kažkas norės, nereikia dar daugiau, geriau negu pas kitus. Bet va tas sušvelninimas yra pas mus įskėpėtas per gyvenimą. Ir jūs nužalojame, sakome, ašgi neblogas žmogus. Nu, ašgi stengiasi. Nu, ašgi negirtoklis, ašgi nenarkomanas, ašgi nevėluoju darbą. Nu, daug tokių visokių dalykų mes savo sušvelninam. Bet pasauliu tam realiam tai nesvarbu. Aš kalbu be abejo iš pozicijos didelio verslo, atsakingo verslo, kur yra daug žmonių, jo? Kur yra atsakomybės tos žmonės ir taip toliau. Kur yra pinigai, kur nuo tų pinigų blogos investicijos, blogų poilgių su pinigais, gali nukentėti šeimos gerovę, jo? Gali neturėti kažkas maisto arba sumokėti kreditą ir gali išmesti iš būto namo ir taip toliau. Tokia sušvelninti neįmanoma. Tai yra daroma tik tai šeimoje, švietimo sistemoje kažkokiu būdu. Kodėl taip aukulė? Kaip aukulė, tarkim, mamus berniukus? Tu pas mane geras, būk geras. Pasakyk mamai, kad jie myli. Mama myli, nu myliu, myliu. Bet pasaulį nusispjaut, ką jūs manote apie jį. Pasaulis nieko neatleis jums. Realus pasaulis jis nieko neatleis. Ir jeigu mes kalbame apie pinigus, mes kalbame apie pinigus, apie versą, apie realizaciją, apie savo potencialo, ką jūs mokate, savo sugebėjimų kaip specialisto, savo kaip žmogus, kuris kažkokį gamina produktą, kažką duoda žmonėm, pagerina kitų žmonių gyvenimus, arba pardavėjas geras, kuris pardavinėja gerą produktą, jis neturi galimybių nieko sulaukti 6 balų ir 7. Jūsgi nenorit valgyti pusiau išvirtą arba iškeptą maistą. Jis nenorit 6 balų. Jisgi norit 10. Kad būtų viskas ok. Kad būtų gerai. Jisgi nenorit per telefonų, kuriame yra daug visko, bet pamiršta įdėti bateriją. Betgi 8 balai. Nu arba jisai viskas ok, bet jis ten kištuko pakraut nėra. Bet šiaip taigi jis yra geras. Jisgi fainas. Kodėl jūs nesusišvelninat? Nu pagalvokit, gerai reikia matuoti viską paraleliai. Suraskit YouTube mano metodą. Paralelių matavimas. Paralelių. Kaip manot, kodėl Apple, Facebook, Google ir daug, daug kitų kompanijų, kurios toj vertė bus dabar be abejo, beje, Apple kompanija beveik trilijonas dolerių vertė, 900 milijardų. Kaip manot, kodėl? Nes jie pagamina kažką, kas pas mus neveikia. Ar jie padaro 100%, tai dar daugiau, tai yra geriau už konkurentus. Čia aš kalbu labai rimtus dalykus, kuriuos įsisąmoninti užtruks ne vieną dieną. Bet be to nieko nebus. Nes jūs leisite savo šiek tiek pavėluoti, šiek tiek vėliau atsikel, šiek tiek galbūt nenorėti sportą, ai, maistą suvalgysiu per daug, nepaskaitysiu knygus, atidėsit nuo naujų metų, vėliau, kažkada, nes jūs taip pripratot. Žmonės taip priprato, jūs taip mokino, jiems tai įskėpė. Ir jie taip supranta gyvenimą. Ir ypatingai dar dabar paskutiniu metu prie to prisideda va, tas dvasingumas, kur tu turi atleisti, tu turi priimti, ką atleisti. Kodėl tada tas, kuris taip mokina, neatleistų, jeigu kompiuteris neveiktų, kuris nupirko, batai būtų suplyšę, kuris nupirko, rūbai rankovė nukrystų, jis niekam neatleistų, jis eitų pareikalautų atgal, kad jam duotų pagal garantiją pakeistų tas dvasingolis, apsimetėlis, veidmainis. Jis nueitų ir pakeistų tai. Sakytų, kaip jūs mane drįstat apgauti? Aš pirkau telefoną, pakeiskit. Sulūžo.
Kompiuterį pirkau, duokit man naują, nes šitas nebeveikia. Kur atleidimas? Kur atleidimas? Kur priimimas viso ko, kaip yra, tokia Dievo valia? Kur? Nėra. Veidmainystė. Melagystė. Afiora. Žmonės nesuvokia, ką šneka. Kodėl? Nes jiem taip pat įskėpėjo, kad reikia būti gerų, reikia būti fainų kažkam. Taip pat valstybinė sistema, vyriausybinė sistema tas pats. Taip pat patriotizmas. Yra video mano kažkur tai rašytas. Patriotizmas, idiotizmas. Lygus idiotizmai. Todėl čia ant tiek svarbi tema, kad atsispindi milijardų žmonių gyvenimus. Nu, to daugiau civilizuoto pasaulio, sakykime, ne? Tokio, kur pas mus priimtinas. Jūs žinote, kad bent vien nu, Europos Sąjungų, tai yra Eurazijoje, jo žemynė, gyvena beveik milijardą žmonių. Tai vat, vat, mes. Vien tiek. Todėl jūs ieškokit pas save čia. Nes jeigu jūs neiškrapštysit, teks ir taiksitės su pusiau viskas. Su padėvėtų, su trušusiu automobiliu, su bele kokiu buteliu, bet ai gerai, kuris 34 kvadratai, pusantro kambario, lubo aukštis 2,10, su senu televizoriu, padėvėtų senu kompiuteriu ir ieškoti daugybę pasiteisinimų, kodėl jūs negali turėti viską, ką tik norit. O tai nereikia žmogui daug. Man nereikia 5 kompiuterių, man nereikia 6 telefonų. Man nereikia 10 mašinų. Bet norisi pačio geriausio. Ir jums visiems 100% norisi visko pačio geriausio. Bet kaip juokauja vienas mano mokytojas, sako, bet kad už tai nieko nebūtų. Tai yra, nereikia to daryti, dirbti, keistis, transformuotis. Nereikia to prisimti atsakomybę. Kiek aš matau tos neprisimimo atsakomybės, kur sako, aš apsigalvoju, aš nenoriu. Kaip auklį tokius žmonės. Nes pasaulis neatleidžia apsigalvojimo, jis neatleidžia. Aš persigalvoju, jisai konkretus. Ir jeigu jūs norite pasiekti kažką bent gyvenime, ne tik tai palaimo viduje, bet būtent pasiekti kažką, tapti gerų specialistų, kuris gaus puikų gerą atlyginimą, kuris bus reikalingas. Turite savo kažkokią veiklą, įmonę, statybinę kompaniją, ar marketingo, ar turite kažkokią tai verslą. Jūs negalite niekam nieko atleisti. Jūs negalite nesakom susitaikyti. Jūs nieko negalite pasiekti, jeigu jūs negaminsite, tai minimum 10 balų sistemoje dešimtukų. Minimum. Jeigu jūs pritarėt, paspauskit like. Jūsų čia 200. Ar jūs pritarėt man? Taigi, gerai už laikus ačiū, taip pat pasidalinkite, nes šiandien bus dovanų ir tam, kas gal mane mato pirmą kartą, esu savigdos treneris, verslo treneris, tas, kuris kūrės daugybę verslų, netoliu 200-300, daugiau informacijos apie mane galite rasti jaučinus.lt, kažkiek gal kokie 5%, ką aš veikiu. Esu sukūręs autorinius testus savęs pažinimo. Esu sukūręs internet online vykstančius testinius mokymus, tokios kaip Versas ABC, Šmokykla LT, daugybė kitų. Ir esu ta žmogus, kuriam rūpi jūsų rezultatas, kuris gali davesti iki rezultato. Mano užduotis tik tokia. Todėl jūs, jeigu norit rezultato, jeigu jūs nenorit šiaip paklausyti kažką ir išgerti alaus, jūs esate čia, kur reikia. Jeigu ne, tada... Ne čia. Gerai. Šiandien noriu jums padovanoti mokymus, kurie susiję su pinigais, su finansais, bet aš galvoju, kad jums turbūt reikėtų padovanoti, šiandien noriu šiandien padovanoti trim žmonėm, testą. Testą, ar laikas keisti veiklą, ar laikas keisti darbą. Tai yra mano autorinis testas, yra 5 faktoriai, į kuriuos patys atsakysite, sąžiningai, širdies, atsakysite ir pamatysite, kad ar reikia keisti darbą, ar vis tik tai, kad jums jis nepatinka, bet atitinka visus tos kriterijus, pasirodo, jūs tik manote,
Jo, vat, gal pas jūs irgi tas yra sušvelnimas, suminkštinimas, kad turėtų būti kitaip, mane turėtų vertinti. O realūs yra faktai, tokie faktoriai, kuriuos jūs pažymėsite pagal tą testą, 5 ir bus ramiau gyventi. Tai, pažiūrėjau jūsų komentarus, matau tagį, super, jėga, šaunuoliai. Kai kurie matau, kad, vat, pavyzdžiui, Lukutis dabar užtagino ir nemėlyni, tai ten reikia kažkaip kitaip padaryti. Kabliuką užėti ar ką, aš iš kur nežinau. Gal man tai rodo. Gerai, šaunuolė, super. Taigi, nu be, kas man irgi pirmą kartą mato, kaip tik turiu ant stalo. Šiandien kaip tik vat, dirbau su sekančiom 5 knygom. Labai aš jau maksimalus, tai dirbo šiandien tikrai turinį surašiau visą 5 knygų, žino viskas galvoje, bet kaip sudeleguoti viską, yra ką veikti. Bet vėlgi, daug kas skaitė ir dar daug kas paskaitys. Aš šiais metais noriu, kad šią knygą gautumėt, nu, manau, kokie mažiausia 5000 dar. Taigi yra anglų kalba, knygynuose gal galit rasti, bet... Yra lietuviškai, yra vokiškai ir yra rusiškai. Tai yra, nu, tokia 20 tūkstančių išdalinės, aš jos nesiruošiu sustoti. Čia vat irgi toks dalykas, kad irgi kitas. O, palauksiu, kada laimėsiu, gal ne, taip toliau. Galit nesulaukti, jeigu įdomu paskaityti, pažinti mane, kad suprasti ar verta mano mokymus ateiti, jo, ar pakeisti jūsų gyvenimą pirmin. Taigi, taip, mane dažnai klausia irgi taip pat, kada bus antra, kada bus kada knyga. Draugai, jeigu jūs klausia, tai niekada. Jūsų gyvenimas keisėsi, va čia dabar keičiat jūs. Jums nereikia dar vienos knygos. Bus, bus, nebus, nieko neturi keistis jūsų gyvenime dėl kažkokių kitų išorinių priežasčių. Jūs keičiatės. Nemanykite, kad jūs sulauksit kažko tai dar, kitos knygos, 5 tomo, tai kažkos gims naujas guru, arba ateis Kristus, antras prisikels, ar čia kas nors. Ir tada viskas bus gerai. Draugai, tai yra o tada tema, kaip sugriovė mūsų gyvenimus, mūsų likimus, kuriuos mes galim atstatyti atgal. Būtent va tas suminkštinimas, sušvelninimas, nereikalavimas, nepaaiškinimas, kad pasaulis yra realus. Ir ten viskas veikia, kai veikia. Arba nebeveikia. Ir nėra jokių 9,5 balo, ir nėra jokių ten 5 ir taip toliau. Arba 0, arba 10 balo. Viskas. Arba padarei, arba nepadarei. Turiu tai įsisąmoninti stipriai, nes labai mes mokame taip daryti. Ir todėl mes gyvename, galbūt yra labai negražiai skambės, bandau surasti, kaip gražiai pasakyti. Mes gyvenam pusiau. Mes susimam seksu, bet galvojame apie kažką, ką veiksim rytoj. Pusiau, mes negalim 100% būti tame. Mes dirbam, mes galvojame apie savaitgėlį, oi, kaip aš važiuosiu, ką aš darysiu, arba eisiu vakarai kiną. Mes nesam darbe, veikloje. Mes sportuojam, bet jau skubom, lekiam, arba sėdim telefone. Mes vėl ne 100%, nes mūsų pasąmonė taip suformuota. Mes tokie gyvenimo modeliai pas mus, kad mes šiavęs sušvelninam. Pas mus visur 5-6 balai. Ir mes skaitom, kad neblogai, ašgi einu į sporto klubą, o ką tu ten pasiekiai? Ašgi mokau seksą, ar rimtai, ar tikrai, ar suteikyti viens kitam po 3 orgazmus, ar tikrai gali tai daryti kiekvieną vakarą. Ašgi dirbu, ir kiek tu išdirbi, kiek tu išdirbi, realiai, kiek, palyginu su bomžu daug, a palyginu su ko mažai, su visai, su pusė pasaulio, tai yra, viskas tai yra sušvelninimas, aš moku vairuoti, bet kiti įsėda vairuoti ir jos pykė nuo taso, nuo jūsų sugebėjimo vairuoti, kodėl nelavinat, kodėl ne 10 balų. To, kad galima dar kitaip sušvelninti. Ne, nu, ašgi ne oligarchas. Taigi, ašgi ne Schumacheris. Tai irgi sušvelninimas. Ir atrodo, tai kaip dabar, būt grubiu? Ne, būt konkrečiu, adekvačiu, logišku. Neteisiu, tiesiog teisingu, pripažinti. Pripažinti. Vat sekantis 5 knygas, ten bus kaip metodika. Jas, manau, reikia skaityti kartu. Nes aš matau, kad žmonės labai neturi laiko atsiduoti mokintis, neturi laiko gyventi pilno vertį gyvenimą. Ir aš bandau įspręsti tą situaciją įvairiai. Dovanodamas knygas, siūsdamas jums suvokimus trumpus, ilgus, dabar vedu tas laidas. Ir aš visų noriu atsiprašyti iš tikrųjų labai stipriai. To, kas dar manęs nerado. Tų, kurių mane surado gal tik tai pirmą kartą mato.
Ir ypatingai tų, kurie mane galbūt nesugebės niekada rasti. Nes aš negalėsiu pakeisti jų gyvenimą. Aš negalėsiu jam duoti kažkiek tą, ką aš turiu. Ir aš ir kiekvieną dieną stengiuosi pasiekti vis daugiau žmonių. Nes aš tikiu, kad tai, ką aš kalbu, 100% pagerina gyvenimą žmonių. 100%. Todėl kiekvienas turi savo uždavinius. Mano uždavinys paaiškinti, kaip mes atsidurėm ten, kur mes nenorim būti. Kodėl pas mus nėra taip, kaip mes svajojame arba norėtume. Ne visada mes kalti, sakykime taip. Ne visada, nes pas mus yra trigeriai, pas mus yra įsitikinimai, pas mus yra tas viduje sėdi ir tu galvoji, kodėl aš negaliu padaryti vat, kietai. Kodėl aš neinu iki galo. Nu kas man yra? Vat tas. Gerai, komanda, įdėkite man žmonės, kuriems aš noriu padovanoti testą. Testą. Ar laikas keisti veiklą, darbą, verslą? 5 faktoriai. Kas nelaimės, galite įsigyti. Aš padaręs labai minimalią kainą, 29 eurus. Įdėkite nuorodą, komanda mano. Taip, ok, aš pažiūrėsiu kol kas. Komanda renka. Jūsų pasidalinimas, jūsų laikas, jūsų tagas. Užeina mano komanda pas jūs ant profilio Facebook'e. Pamato, kad jūs dalinatės Evgenijaus video iš YouTube'o, iš Facebook'o. Jūs dalinatės, galbūt sukelia diskusiją, nespecialiai, tiesiog jums įdomu, tai jūs tikite, kad tai yra naudinga ir dalinatės su savo draugais. Taip jūs norite padėti kitiems. Ir mes matom, kad taip, jūs mūsiškiai. Ir mes norime padaryti, atsidėkoti jums, duoti daugiau už tai, kad jūs darot. Ir mes tada dovanojam. Ir šiais metais aš kiekvieną dieną dovanosiu ką nors. Ok? Taip, aš pažiūrėsiu jūsų komentarus. Šiandien ramus tokie, po pirmadienio, pavargę. Jo, nėlingai sako, išvaikys tarakonas. Ja. Išvaikys gerai, svarbu, nereik žudyti nieko. kas gyvena su manim. Smagu, iš tikrųjų, yra irgi toks vienas labai instrumentum, kurį aš naudoju. Mes visi turime turėti mokytoją, iš kurio mokinamės semiamės, tai yra jis mums wow, autoritetas, ir aš jungęs durnių lochą, klausau ir tikiu šventai, tai yra metodika tokia, ir būtinai turėti kažką po savim, ką mes tempiam. Taip mes save balansuojam. Tai vat aš irgi turiu visada be abejo, ką tempiu, ir visada ieškau ir atrandu vėl ir vėl, būna, kad kartais iš naujo atrandu, dabar irgi ten atradęs vėl mokinuosi, tiesiog ten kirito sėdžiu, man įdomu, man reikia tų sprendimų, reikia tų patarimų. Kristina klausė, kokiam priemonėm išmokti subalansuoti savo finansus? Kristina, nereikia balansuoti, reikia uždirbti daugiau. Aš nekenčiu dviejų dalykų turbūt, kas dabar vyksta mūsų plotmėjai. Nu, nekenčiu tiesiog. Tai yra motyvacinė visų tų dalykų, kur tiesiog jums neduoda instrumento, tiesiog davai, tu gali, ką aš galiu, kur, kaip tu mane ištestavai, kaip tu supranti, vesdamas 2000 žmonių ten, davai, jūs galit šokinėkit, kažką ten apsikabinkit. Mes visi skirtingi, ten kaip prisimotyvuosi daryti nesąmonių. O antras dalykas, ko nemėgstu, tai taupyti. Pas mus taip populiari tema, kaip sutaupyti, kaip padaryti. Žinot, tai daina iki absurdo, kai iš mūsų tyčiais. Aš jau tai kėliau tos klausimus. Mus verčia pirkti A klasės plus būstus, ofisus. Ne, kodėl? Aš nenoriu A plus klasės. Aš noriu C. Kad būtų skersivis. Kodėl? Nes man nusispjauti, aš galiu sumokėti šildymą 500 eurų mėnesį, man nesvarbu. Bet vietu to, kad sumažinti šildymo kainą. Ne, ją didina. A mus verčia statytojus, a mus pirkti A klasės, nes jie ekologiški, ekonomiški. Kas čia per bredas? Kaip rūšiuoti šiukšlės? Už rūšiavimą šiukšlių valstybė moka įmonėm, gauna tas dotacijas, moka tai pinigai. Jūs atimat savo brangų laiką nuo savo šeimos, to pačiu finansų gerinimu, bandydami būti kokie, socialiai atsakingi. Va čia ir yra tas visas vat, bardakas, kas vyksta galvoje. Bet, nu, žmogus vėlgi kitas, jis mėgsta žaidimus, jis mėgsta žaisti, jis mėgsta daryti viską, skirius tai, kas neša jam. Gerina jo gyvenimą, jo šeimos, realizuoja jo potencialą, kuria ateitį vaikams.
Todėl, Kristina, nereikia nieko balansuoti, reikia užsidirbti. Reikia užsidirbti, eiti ir užsidirbti. Ką čia per taupyti? Jūs kur matėt milijonierių, kuris susitaupė 5 milijonus? Jūs pažįstat tokį žmogų? Nu kur nors, pasakų karalystėje, kur nors, koks nors, tai kur? O taupė žmogus ir susitaupė. Kur jūs matėt? Tai ko mus mokina? Per televiziją, laikrodžius, čia kaip reikia taupyti, čia pudrina smegenis, noriu užsidirbti, noriu padaryti gerą pasaulį, noriu sukurti kažką, noriu padaryti geresnį produktą, geresnę paslaugą, geriau apkirpti, nežinau, geriau ten smažažuoti, geriau pastatyti namus, taip, noriu būti bomba. Tai reikės man rūpintis, kaip balansuoti. Ne? Nu va, rytą pirko, puiku. Taip, jūs galite įsigyti, žinokit, vietoj šnapso bunkos ar viskio nešti. Nu, nuneškit kažką, paimkit fleškutį. Fleškė, žinot, fleškė, nu tas, kaip čia lietuviškai pasakyti, flešiuką, ne, flešiuką. Nupirkit mokymus, tik kelkit ir padavanokit. Tik tai žinot, ko nekai nunešit, išgers, tikrai. Mokymus ar žiūrės, neaišku, todėl mylėkite žmonės ir davanokite tai, kas galbūt jiem padės. Knyga tą pačią, knygą galite užsakyti internetu, gausit namo paštų ir net ir ten keturiom kalbom yra. Gausit namo, nusiusit, padavanosit, supakosit, nu bent pastatys, gal kada nors, nežinau, sėdės ant podo, paskaitys tokius, kaip čia taip yra, pasuks jums, sakys, kaip čia dabar, o sakys, aš pažįstu tą žmogų. Va, aš gai prieš jūs, ne kažkoks mistinis amerikonas, kuris niekada negyveno Lietuvoj, niekada nebuvo toj buvusi Tarybų Sąjungoj, sovietuose. Ir mes skaitom. Tai mūsų mentalitetas kitoks, viskas kitaip. Nepamirškit, aš tai jūsiškis, nu, saviškis, aš čia gyvenu kol kas. Nu, aš daug kur, bet vis tiek čia gimiau. Taip, okei. Okay. Šaunuolė, gerai. Jo, pirkit, kol yra, kol, kaip sakant, yra, kol galima, todėl. Įdėkite komandą, įdėkite nuorodą knygos pirkimą tiesiai. O kiek čia komentarų jūsų smagu. Askoldas vairuoja. Taip, USB raktas, taip teisingai. Simonas sako, apie 10 metų mokytojas aš kalbu. Ne, aš nesakau, kad nesikeičia, bet aš kalbu būtent apie jūs. Aš nevedu mokymus 5-mečiam, 7-mečiam, 10-mečiam vaikam. Aš nevedu, aš vedu jums. O jūs ir esate tie, kurie mokinusi prieš 10 metų. Tai va čia ir yra situacija. Aš vat kvirtalininkai vesiu studentam, be abejo, aš to neminėsiu, nes jau studentai, jie jau supranta, ta informacija yra. Aš noriu padėti, nu, aš matau, kad jūs ne penkilikiniai. Todėl. Gediminas užduoda klausimą, kaip ta sistema su 10% nuo pajamų atidėjimas? Labai daug kas apie tai šneka. Dar kartą. Visi mokymai, kurie vyksta, nu, visi, kas yra visi. Nenoriu čia nesumenkinti, nei kažką, bet dauguma mokymų vyksta atsispirdami nuo tai, kaip yra. Nuo fakto. Bet ne faktas, kad taip turi būti. Sakau, šildymas labai brangus. Aha, tai davai statom A plus klasės būtus, ten ir taip toliau važia. Pirksit, priversim įstatymas, visio, viskas, negalima kitų statyti, viskas. Bet čia tik faktas. O kokia priežastys to, kad brangus? To, kad pardavėm viską nafik. Dėl to Mažeikių nafta, atominė. Nu, visi tai dalykai, ne. Tai gal dėl to, bet ne. Nu, tai va čia yra tas pats bukiausias dalykas. Aš stengiuosi parodyti šaknį, tada pasiekmę ir tada, kur jūs galit nueiti. Suprantat, kur jūs galit nueiti. Ir aš žinau, kur aš būsiu po 5 metų, po 10, po 30, nes aš sakiau, prieš 3 metus ir 4, kur aš čia sėdėsiu, sakiau. Aš čia darysiu tai. Ir aš keičiu ir toliau ir tą darau. Suprantat, tai čia yra prognozė. Asmenybės mastą parodo jo prognozė. Suprantat, ne 100 variantų, kaip gali būti, o prognozė. Ir todėl esminis dalykas,
su 10 procentų. Žiūrint į tą faktą, kaip dabar žmonės gyvena statistiškai, jaučiantis nepertiklių ir gyvena nuo atlyginimo iki atlyginimo, tai tas 10 procentų atidėti yra gerai. Bet tai niekaip neleisiu jums nesurinkti, nesutaupyti, nieko padaryti ateityje, nes neįmanoma uždirbti 10 milijonų. Nu ar milijoną ar kažkas. Suprantat? Vėlgi, ar yra tokie tikslai? Patikėkite, tikslai yra daug didesni, negu jūs dabar galite savo pasvajoti apie save. Čia yra 100 procentų, maždaug taip 1000 kartų didesni pas jūs. Bet slopinimas, netikėjimas, va tokių visokių dalykų reikia taupyti, nukreipia jūsų energiją, jūsų dėmesį, jūsų laiką, jūsų protą į ne ten, kur turi būti. Ir kai tu žiūri taupyti, tu eini taupyti. Ir tu ieškai, kur sutaupyti. Jeigu tu galvoji užsidirbti, randi, kur užsidirbti. Logiškai, ne? Todėl, esant dabar tam faktui, kas vyksta ir santykių mokymai įvairūs. Vat, moteris tokios. Aš kažką kalbėjau, jo, trečiadienį. Pažiūrėkite, trečiadienį laidą. Kaip aš kalbėjau. Tai yra tik faktas, bet kaip turi būti, kokia prigimtis. Tas pas ir čia. Jeigu dabar, va taip yra, aš dirbu ten tą tūkstantį. Nu, neatsidėdat, viską išleidžiat. Taip, tai yra puiku, atidėkit po 100 eurų. Išmoksit taupyti, atsiras 2-3 tūkstančiai, tarkim, kaip pavyzdys. Jūs galėsite kažką su jais padaryti, pagalvoti, sugalvoti kažkokią tai pamanyti versliuką, nupirkti prekių, įstatyti internete, parduoti, susidirbti ten 10-20 procentų. Viskas tokiam kontekste tinka. Aš pats kitais metais 100 naujų verslų sukursiu, tai yra padėsiu jums sukurti. Pristatysiu projektą šį dar šiais metais. Dirbu su juo, nes man reikia 100 procentų noriu, kad jūs uždirbtumėt. Kad aš garantuoju, kad jūs uždirbsite. Dar sugalvojau vakar, ten nurovė stogą visiškai, kokią dovaną padaryti. Kokias dovanos daugiausiai žmogus lietuvis nori įdomu. Virginijau, Nėlė, jūs man įdėkite vardą, pavardę žmogaus, kuris... O, gerai, Donatas Gitaitis gauna testą už tai, kad tagino draugus. Super. Donatas Gitaitis. Askoldas Anidinovas gauna už tai, kad mane palygino Kašpirovskiu, tai yra nėra blogai. Jumoras irgi priimtinas. Ir kad dingo po praeitos laidos raukštės ir praėjo nugarų skausmai. Puiku. Čia tikrai smagu, fainai. Tai Askoldai, jūs irgi gauno testą. Ir būtinai prašykite mūsų privatą, kad mes galėtume siūsti jums. Gerai. Jo, ir Askoldas tegul parašo ir Donatas. Okay. Du žmonės jau yra, noriu dar vieną padavanoti. Visi kiti bus apačioj nuoroda, galėsite įsigyti nedidelę investiciją, bet tikrai vertinga. Nu, argi nesmagu kontroliuoti savo veiklą, tai yra suprasti, ar jinai tavo, ar ne tavo, ar turėti tos kriterijus. Aš sukūriau tą testą, žinodamas, nu, kad to reikia. Taigi, parašykite, kas laimėjot. Taip, toliau, kaip mes čia laiko? A, turim dar 20 minučių. Todėl, matot, su 30 procentų, jeigu tai pratesti, nors nemanau, kad čia yra ką tęsti, kaip treniruoti, kaip mokėti, nu, sakykime taip, mokintis investicijų atidėjimų, tai yra puiku, kaip treniruoti. Bet tai jokių būdų, draugai, nedarykite klaidos, nedarykite tai gyvenimo tikslų. Nemanykite, kad taip atidėdami jūs galite kažką pasiekti. Čia pudrinimas smegenų. Nes visas dėmesys fokusas bus ne ten. Taip, reikia atsidėti, reikia turėti. Bet, nu, žiūrėkite, nu, jūs išdirba, tarkim, ten, 3000 eurų. Ir išleidžia 2. Nu, atidėjo 1000, puiku, bet ir kas toliau? Tai jūsgi turi siekti uždirbti 5, atidėti 3, uždirbti 10, atidėti 7. Nu, suprantat, pagaunat idėją. Tai va čia yra siekimybė. O dabar, kai prie 10 prisiriša, tai jūs kaip ir laisvė. Ai, uždirbo 500, atidėjau 10, uždirbo 2, 10, neuždirbau nieko. Nu, nieko neatidėjau, atsidėjau 10, nieko. Suprantat, kažkoks toks. Tai va, nu, nenoriu plėsti temą, bet. Andrius klausia, kaip susitvarkyti su daug vykdomų projektų, kurie vystomi ar kūrimi vienu metu? Deleguoti, dalintis. Aš pasakoju, atversas ABC, tarp kitko, galite pasinaudoti to iki naujų metų geros kainos pasiūlymų, nes po naujų metų kainos 500 eurų brangiau, todėl naudokitės. Aš pasakoju, kaip deleguoti. Kokia hierarchija, struktūra. Vienas žmogus, kai nesusitvarko, samda kito, iki 7. Kai turi 7 žmonių komandą, turi samdyti jiems vadovą, o tos pats eini hierarchiškai viršų. Pasakau, kada vadovas jau turi nebūti ne vadovu. Kada pereiti į akcininkų lygį. Kas yra tikrasis akcininkas, kad kaip jisai sugeba sutvarkyti tai verslo sistemą, kad jis nesikiša, bet jinai auga.
ir taip toliau, aš viską išsamei nuo visokių verslų liudimą, BC akcinių bendrovių, akcijų, IPO ir taip toliau, aš viską sudėjęs į versus ABC. Nu, gal jums įdomu, gal aš turiu jums paskaitysiu. Nu, žiūrėkite. Kas yra verslas? Pažiūrėt, paskaitysiu, turiu laiko, jūs taginkit viską, mano komanda ieško, dar kam padavinuoti. Testą, o paskui įdėsim, galėsite įsigyti, bet nepasiduokit. Pavyzdžiui, testas. Kas yra verslininkas? Pavyzdžiui, verslininkas, pinigai, turtas, gyvenimo kokybė, ar tai sinonimai? Žinot, kad net sėkmė ir laimė nesinonimai, jie neina kartu. Reikia tai suprasti. Sėkmė ir laimė tai ne kartu. Todėl mes, va, čia yra labai rimti dalykai. Tarkim, kas yra pardavimas pasakų? Verslo hierarchija, klientas, darbuotojas, specialistas, vadovas, savininkas, akcininkas. Kas uždirba įmonėje pinigus, pavyzdžiui? Ar klientas visada teisus? Įdomiai, ne? Viskas apie visus mokesčius įmonės, visas, visus. Nuo offshore'ų, nuo LTD, nuo individualios veiklos, viską, kad jūs žinotumėt, kas, kur, kada, nuo ko pradėti daryti, nes tai irgi klaidos, dėl kurių jūsų veikla net nepradėjus uždirbti gali žlugti. Patentų išradimų, inovacijos, technologijos, ar įmanoma verslininkui kaip tokiam aukti nuolatos, verslo ciklai. Toliau, kad geriausias verslininkas yra tas, kuris laukia krizės, nes tada gali daugiausiai išaukti. Jūs tokius neturbūt nelabai girdėjo tokių dalykų, ne, kad kažkas sakytų, visi tai tik sako, kaip apsisaugoti nuo krizės, la la la, nu bla bla, žmonės šneka, kurie nesupranta nieko. Nu, aš kaip klausau ir aš matau, kad jie nesupranta. Ten yra irgi taip pat septintas, pavyzdžiui, pamoka, 100% efektyvumas, ja? Testas, pavyzdžiui, laiko valdymas. Tai testas ne pratestuoti tu valdai, o suvaldyti laiką. Aš pasakau tą įdomią istoriją, kad man anglų knyga, vat man anglų kalba išvertė mano mokinė, kuri turi tris vaikus, tris verslus, namus, ten viską, laksė, sako, aš nieko nespėjau. Ir aš, jei jinai praėjau iš mokyklos vat, pamoką, kur laiką deleguoti, ir jinai, tas atsirado tiek laiko laisvės, sako, kad atsidėkodama, aš tu išversiu Evgenijų knygą angliškai. Tai reiškia, įmanoma, nes viskas susipėti. Toliau testas, 7 klientų ir darbuotojų supratimo lygiai. Ir jūs šitą, nu čia yra tokia bomba, pas jūs niekada nebus streso su darbuotojų ir su komandos nariais. Niekada, nesupratyk, kad pas jūs supratimai, suvokimo lygiai. Žinot, kaip vaikučiai, jo 3 metų vaikas, ten 10, ne? Tai va taip pat žmonės skyrėsi savo suvokimų, sąmoningumų, įgūdžių lygiais, taigi tai paprasta. Darbų delegavimas, kaip nedaryti nieko, nedarant nieko, padaryti viską. Komandos didinimas. Jūs suprantat, pavyzdžiui, duosiu pavyzdį, o pas mane dirbo ten 15 žmonių, ne? Ar aš dabar dirbdamas su 2, nu, 3 buhalterio, turiu didesnį rezultatą negu su 15. Ką tai reiškia? Čia yra efektyvumas. Suprantat, čia yra tokie rimti dalykai. Nu, tu pagalvokit, 15 išlaikyti 3. Nu, vat, bet kaip padaryti? Galima padaryti. Nu, kas yra produktas, kas yra idėja, kas yra pinigai, ar gali būti jie tikslas. Ne? Paskui, nuo ko pradėti verslą, va, 9 užsiėmimas, kaip jūs jau praeinate tokią teoriją, išklausot, čia pasikeičia. Ir jūs turės step by step, instrukcijos, žingsniai, metodikos, kaip daryti, nuo ko pradėti, ko daryti, ko nedaryti, kada ir kam laikas, kokia to pasiekmė blogų ar teisingų sprendimų. Paskui verslas su draugai, šeima, ar tai įmanoma. Pavyzdžiui, sakau, tai yra būtina, bet sakau, kaip. Skolintis ar ne, investicijos, idėjų monitoringas, kaip monitorinti idėjas, kopijavimas, tai čia nauda, blogai, gerai, konkurencija, kas tai yra, monopolija, kas tai yra, va, ir taip toliau, ir taip toliau. Nu, pasakykite, kad kokia nors tema nesusijusi su pinigais, ir jeigu jūs žinotumėt plačiai apie tai, tai jums pakenktų. Šiandien VPR, verslas, pinigai, rezultatas. Be abejo. Kažkas sakys, tai čia tik verslininkam. Ne, ne, čia žmogui, kuris nori suprasti, kai veikia mūsų finansinė struktūra. Pasaulį. Jeigu jūs esate specialistas, geras specialistas savo srities, jums nereikia, bet reikia žinoti. Nes jūsgi toj sistemoj sukatės. Sukatės. Tai koks jūs ten varšiukas? Todėl čia... Gerai, žiūrim. Komanda išrinko trečią. Tai, gerai, pažiūriu komentarus.
Aistė klausia, mano dukrai 10 metų, nuo kada pradėti ją mokyti, kaip elgtis su pinigais? Perkant jūsų mokymus, ar supras, apie ką kalba eina? Pirmas dalykas, jau 10 metų jau kaip ir vėlų moky, nors juokauju, Aistė. Mane moteris, žinot, nu, man sudėtinga, sakau, moteris mokinti pas mane, nu sudėtinga, nors aš stengiuosi taip, ne, neutraliai liktai. Nu vėlų tai yra, kad reikėjo anksčiau mokinti. Aistė, jūs įsigykite viskas, kas susijęs su vaikais. Vat naujojo amžio vaikų ugdymo ypatumai, jo, ten, vat šis dalykus, kokius aš sukūręs e-shop'e. Komandą įdėkite Aistį Kazakevičiūtį ir Adomaitiniai. Toliau, kad vaikų, nu, suprantat kaip Aistė, yra vaikai, nu žiūrėkite, aš 16 metų kažkokiais būdais įtikinau tėvus, tai buvo 74, tai buvo 90. Jo, 90 metai. Kai ir sugebėjau įsitikinti, kad su draugu, kuris taip pat sugebėjo, ne, man buvo 17, jam 16, aš turėjau vairuotojo pažymėjimą tik ką gavęs, o jis dar net neturėjo. Nu, tada buvo nuo 17 metų galima, buvo tokie 2-3 metai padaryti kažkaip, kad... Ir mes pasidarėm lenkišką vizą, vokišką vizą, vakarų Vokietijos, rytų Vokietijos, prancūzišką. Pasiskolinom pinigus, susirinkom ten po kažkiek, tai mes ten po 2000 gal dolerių kažkaip ten iš tėvų, kažkur dar ten prisiskolinom, taip toliau. Įsikeitėm zlotus, tada gal buvo litai, ar kokios nors ten talonai, vagnorkės, meškos, aš jau ten neprisimenu, 90 metais. Ir mes su tokie du bernai susigalvojo, kad reikia važiuoti Prancūziją automobilį per tuot girdėjom, nu žinot, iš Kauno, tai mašiną tai visi užsiema. Ir mes su tokie pacanai pinigus į triusikus susikyšę. Ir mes važiuojam, įsivaizduoju, tai pinigai zlotus, ten važiuoja pirki kažką, ne, vo, frankai Prancūzija, markės Vokietijoje, nieko nesuprant, aišku, ten kažką neapdraudėm, gavom baudų, ten, mašiną atimė, ten paskui susigražinom, nu žodžiu, bet viskas gerai kaip ir gavosi, ir net užsidirbom, ir atidavėm pinigus, viskas ok. Tai dabar, Aistė, jeigu pas jūs tokia dukra kaip aš, nesakau, kad versli, suaugiška, priima sprendimus ir taip toliau, suprantat, tai... Nu, aš jau užsidirbdavau, aš 18 turėjau savo mašiną, nesijokit. Antrą Golfą GTI, bet rimtai, čia ne bairis, rimtai, nu tai buvo laikais kieta, čia kokius kainavo, kokius, nu gal 4000 dolerių, bet aš dirbau, atidėdavau, eidavau visą vasarą, dirbdavau pasitėti, taksiparkė vulkanizavo padangas. Nu, tas yra ten smarvė, nu žiūrėt, kai buvo anksčiau, tai restauravo padangas, jo. Vulkanizacija buvo, nežinau, čia rusiškai gal. Tai bet, nu, restoruoja ten, nudražia tas senas padangas, prilipdo tokį kaip protektorių ir tu gali vėl važiuoti. Ir vat aš vasarą dirbdavau, atidėdavau, suprantat, vat taip jis, tai aš norėjau. Be abejo, nu, tai tėvas ten skatino, tik padėk, aišku, ir kankinosi, ir man ten raštingėdavau, žinot, kaip vaikas. Ten, kur nors nusimazint bandai, įdomiau nuėti su kokia dėlė taksistų, su kokia Volga pravažiuoti, ne, negu ten dirbti ir smirda. Nu, ir vat, tai dabar, jeigu pas jūs dukra, nu, suprantat, įvairiai iš vaikai vystosi, įvairių žmonės asmenybės yra. Suprantat, mano brolis, kuris 8 metus jaunesis už mane, jis iki šiol vairuotojo pažymėjimo neturi. Nu, suprantat, ne? Sesė turi, mašina turi ten. Nu, yra įvairių žmonės. Ir jūs turite, negalite patikėti manim 100%. Aš kuriu sistemą, aš duodu pamatą. Ir Aistė suprato, aha, reikia dukra mokinti, ar jinai labai gerai paklausė. Čia Aistė, ačiū už tą klausimą, man labai gerai paklausė. Mano dukrai 10 metų, konkretų, faktas. Toliau, nuo kada pradėti ją mokyti, kaip leisiu pinigais? Nu, žinot, klausimą. Jis nekonstatuoja dar kažką, aš manau, nes, nu, šiaip suprantat, kad, nu, manęs nelabai čia kažkaip įdomu kažkam, ne? Jis išduoda, aš sakau, jo vėlai, ne, bairiukas. Jo, bet tiesa, iš tikrųjų anksčiau reikia, aš manau, nu, kokių 5-6 metų, bet jokių būdų ten yra labai daug subtilių dalykų. Nu, žinokit, čia trečiadienį, atkelkit čia tą klausimą, aš pakalbėsiu. Nes yra daug klaidų, kurie tėvai daro su pinigais. Jeigu jūs pasakysite pinigus kaip pirminis, jis visur ieškos naudos. Jis nemokės dalintis, jis nemokės padėti, jis išauks egoistas. Savanaudis, suprantat? Kur visur matys navarą, nu, naudą. Todėl čia toksai. Toliau klaus, perkant jūsų mokymus, ar supras, apie ką kalba eina? Nu, suprantat, kokia adekvati mama pas 2-10 metų. Visiškai, totaliai adekvati, nu, suprantat, ar supras. Jis eina prie esmės, jokių man istorijų. Bomba. Aistė, nu super, jūs bomba, tiesiog, gerai prasme, jūs idealiai adekvačiai. Toliau jūs turite, nu, čia ant manęs biškiai norite atsakomybę priimti, bet jūs klausia teisingai, nes turit galimybę. Reiškia,
Aš siūlau jums peržiūrėti pradžiai tos mokymus visus, kurius jūs galite įpirkti, leisti, arba ten, nežinau, ir taip toliau. Nu, tikrai galite, nekainuogi ten paprasti tie mokymai. Ten aš pasakoju. Ir jūs ten maždaug suprasite tą psichologinę, tą psichinę raidą vaiko, kada kas vyksta, taip toliau. Ir jūs paskui spręsite, ką rodyti vaikui savo dukrai, a ko ne. Nes kaip būtų atsakomybė jūsų, tai jūsų ateitis, jūsų vaikai. Suprantat? Ok, todėl ačiū už klausimą, jis čia labai, labai į tėmą, nu, pinigus. Ok. Gerai, dar žymėt šaunuoliai. Taip, Irena Žilpytė, sako, Lietuvoje gyvenat, nieko neįna sėdėti nuo algos iki algos. Irena, moteriai kitaip finansai mes sprendžiamai. Moteris gali save realizuoti dviem būdais. Pirmas būdas, nebūtinai svarbiausias, tai yra per vyrą. Normalų vyrą, kuris varo, jo, kuris laimi, kuris nugalėja, kuris nori daryti, kuris kūrė, motivuoti, kalbėti, auksu jo kartu, bet nedirbti. Ir jūs gausit viską. Pavyzdžių tokių galima ras galima. Nu, protas tarakonai čia išnipžės. A, barakūdos, tai kad jinai čia susirado jauną. Nu, vat visi te bardakai. Nifiga, energija. Kodėl mes norim vienai moterį nupirkti kalinius, kitai nieko nenorim. Nors ta gali viską daryti dėl mūsų, ten nežinau, o kita ne. Nes energija, mes vat susimotivuojam. Nu, čia vėlgi plati tema. Aš neturiu laiko. Antras būdas yra moterį, kaip visi. Aš irgi tai mokinu. Iš mokyklą LT, draugai, pasinaudokite, bet jau šią savaitę 350 kaina. Bet geriau dabar už 350, ne paskui už 550. Nueikit, praeikite, aš jūsų prašau. Duos jums dalimis mokėti, padės jums kaip tik norite. Parašykite į mane privatą, aš ir Irena Žilpytė, Evgenijus sakė parašyti, parašykite savo telefoną, jums paskambins, papasakos, paaiškės, praeisit, bus ant širdies ramu. O kada ramu? Kada žinai, kas yra, kas vyksta ir kur tu eini. Viskas kita, bandymas kažką atspėti, kai loterija. Gerai, dabar eisiu. B, tai yra antras kelias, kaip gali moteris realizuoti, įskyrus kaip per vyrą, jo, užsidirbti pinigus, sakykime, gauti. Tai yra antras variantas, kuris dalinasi A ir B. A, tai yra, gali tapti verslininkė, bet auga kaip verslininkė ir perina į akcininkės, į valdytojos. Kas iš esmės yra ir pirmam variantė, kaip jinai irgi yra akcininkė viso to, ką uždirba vyras. Jinai akcininkė, o vyras direktorius. Bet moteris dažnai nueina ir pradeda auginti savo tos du tokius apvalius dalykus, kurie turi visi vyrai. Ir kuo didesnis vyras, tuo didesni. Suprantat, žinot, apie ką aš kalbu, jo tikiuosi. Ir jinai tampa vyru, nes jinai pasineria biznį, sprendimą, riziką ir paskui depresija, lygos, vyrai ją nežiūri, arba žiūri lohai kažkokie, kurie, kaip mama, suprantat. Tai vat, ir jis sako, kodėl negaliu surasti ramaus vyro, nes tu praradai moteriškumą. Todėl jis turi greit praeiti verso hierarchiją, aš tą pasakoju, versas ABC. Ir išeina į akcininkės. Ir B, kaip specialistė. Nu, tarkim, buhalterė, ten super vyriausia buhalterė senukose, uždirba 8000 eurų. Neblogai. Viskas kaip ir paprasta. Bet toliau reikia mokintis tą pasiekti. Matot, pasakyti čia lengva, bet kaip man išmokinti jūs, ja? Tai vat aš todėl. Virginija sako, trūksta cinkelio. Metro Virginija netrūksta nieko. Jei tik tai reikia pradėti daryti daugiau. Kokie 2% bent jau. Bent jau 20%. Daryti, daryti. Negalvoti, neskaityti, nesimokyti. Daryti. Labai matau, kad daug labai norit kas to testo, tai čia jau komanda, kaip sakant, vienoro neužteks, reikia dalintis, reikia pušinti, jeigu ten ateis pas jūs ant sienos ir pas jūs ten 30 Evgenijaus video padalinta, ir dar patakinti draugai, ir dar laiką, dar paskatinti, kad pasidalinkit jūs, tada jūs gausite testą. Aš galiu padovanoti ir 30 testų per vakarą, jeigu aš pamatysiu tokių žmonių. Jeigu mano komanda neranda ir matote 2-3 video pasidalinti ar dar kažkas, prantat? Todėl būkite aktyvus. Vienoriu neštė. Pasaulį, žinot, pasaulį toks atsidarai langą ir sakai, noriu būt, būk, norėk. Sakyt, padaryk kažką. Padaryk. Indrė rašo, kad geras testas, taip, labai geras. Labai geras. Kitaip nesiūlyčiau, draugai, jums, nesiūlyčiau. O, Andrius Kulpys rašo, visada laukiu krizės. Na, gerai, gudrutis. Nu, laukti negerai toks, kaip ir nori blogai, nes daug žmonių nukentės. Bet, nu, tai yra galimybė aukti. Tai yra,
Man tas patinka pasiruošimas. Visas, kai klesti, super, jėga, džiaugiuosi. Krizė, džiaugiuosi irgi. O ką? Nu, aš taip žinot, kaip yra viskas gerai, iš tikrųjų, kadangi mano toks pašaukimas, paskirtis, spręsti jūsų problemas. Nes kaip pas jūs džiaugsmai, jūsgi netieną pas mane, įvigėnėjau. Pašlaimėjau milijoną. Ir dabar eisiu pas tai mokinis. Kitaip nebūtų, sako, a, dabar viskas gerai. Dažniausiai ateinat, kai kažką norite spręsti, sužinot, lavint save, aukt, progresuot kaip asmenybės, jo? Atgauti atsakymus į klausimus. Nu, iš esmės tai yra problemos. Nu, aš irgi kiekvieną rytą į dieną sprendžiu problemas. Nu, tai mes visi gyvenam, tai nėra blogai. Todėl, aišku, man krizė net, sakykime, net kaip ir nauda, sakykime, tokia būtų. Bet aš biškį toliau žiūriu. Nes, nu, krizė yra ilgalaikiai perspektyvai, gana ilga, toli man, nu, čia kaip, paimkite Afriką. Tai va ten krizė visada. Vaikai miršta, neturi ką valgyti, nėra vandens, vyksta baisius dalykai. Šiaip visai nesenai, ašgi pasakau, kai pasidomėsite, taip pačiai Wikipedijoje, Afrikos šalyje įskerdė 2 milijonų žmonių tiesiog, va dabar, va čia, va čia 10 metų, 8 metus atgal, mes to net nežinom. Tai va čia yra krizė ir jinai jau užsitėsia per daug. Tai va todėl čia... O, Daina, tagina visus, super. O, Davidas sako, atvedžiu armiją į mokyklą. O, 9 draugai nuo manęs. Su Davidui Ūsui padovanokite testą. Pasakė viskas, aš tikiu, ką man sako. Davidui Ūsui komanda, Davidai, parašyk į privatą, noriu testo, Evgenijus sakė padovanoti. Taip, gerai. Judita, matyt, galbūt ne visų profilį atviri, negali visų pamatyti. Judita rašo, kad dalinasi, kai pamačiau pirmą kartą. Reikia pažiūrėti. Taip. Nu, Egidija rašo, kad mano draugai visi žiūri Facebook'ą apie 200. Jie nežiūri, nes jeigu būtų jų 200, tai čia būtų jau. Negali būti dabar va 200 visi jūsų draugai. Bet komandų nuėkit, pažiūrėkit be abejo. Pažiūrės. Taip. Ok, draugai, aš į pabaigą. Labai smagu, kad jūs viską aktyvus. Man labai patinka, kad jūs aktyvus. Man labai patinka, bet viskas turi būti kaip turi būti. Taigi, išvados. Išvados, kad niekas nėra kaltas dėl mūsų gyvenimo, kaip ir dėl mūsų sėkmės ir ten, jo, ar nesėkmės. Nėra niekas kaltas. Mums labai lengva priimti sėkmę, nes tada mes faini. Bet kaip kažkas įvyksta, nėra mažas atlyginimas, nesugebam išsukti verslo, ar dar kažkas ten, nežinau, nemyli, nepatinka. Mes jau pradėjom kaltinti genetiką, valstybė, vyriausybė, saulės, trūkumą ir taip toliau. Nėra labai sąžiningai taip elgti su savimi, nes taip mes save menkinam, taip mes save žeminam prieš patį save, o tai geroji nesibaigs. Todėl jūsų rankose suprasti, pirmiausia suprasti, kad atsakomybė už jūsų gyvenimą jūsų pačių rankose. Pradžiu tai sudėtinga padaryti, nes norisi pagalbos, nori va to švelnumo, norisi dar kažko, tai taigi mes viens kitą, mesgi padėsim taip toliau. Bet šiaip mes visi žmonės vieniši kariai. Bet tam, kad pasiekti savo tikslą, mes turim komunikuoti su žmonėmis, mes turim būti su jais, mes turim padėti jiems. Toks gyvenimas. Todėl linkiu prisimti atsakomybę savo, už savo, už savo poreikius, už savo gyvenimą, už savo laiką. Mokintis, lavinti save, dirbti su savo tikslais, dirbti su savo tarakonais, kurie trukdo jums judėti į priekį, nebijoti, nelaukti, kada kažkas jums ten priims iš ašis pensiją, gal atsitiks netyčia, gal po naujų metų, gal gausiu, va čia pavyzdžiui, kaip pavyzdys, dovana, tai ką man pirkt, gal nieko sulauksiu, ką nors pažiūrėsiu. Nebūkit tie, kurie gyvena pusiau. Gyvenkit 100%. Būkit maksimalistais. Būkit pedantais. Būkit maksimum, ką galit sau leisti. Būkite, imkite geriausią. Nes kas jis ką, neverti negalite tavo, jūs galite. Gerai ne iškart. Gerai iškart, ne iškart negalit Ferrari. Gerai negalit pas mane ateiti privačiai mokintis, kol kas negalit. Bet kažką bent padarykit dėl to, pasidalinkit. Mokinu jūs, kad jūs vat padalinatės, tai yra darbas. Ir jūs gaunat. Norit vis tiek, pirkit. Įsigykit. Vertinsit labai stipriai tai. Nes jūs investavot, jūs tai padarėt. Didžiuosite savimi. Todėl viskas jūsų rankose. Kviečiu, kai visada ateiti pas mane į mokymus. Jums tikrai patiks, aš žinau. Patiks ir paveiks labai jūs stipriai. Jūs būsit kitokie. Jūs įsiskirsit iš kitų žmonių. Ir įsiskirsit tą gerąją, stiprią prasme, kad jūs norės atsiremti, su jumis norės bendrauti,
prie jūsų norės prisišlieti, su jumis norės viską, viską, viską. Todėl viskas jūsų rankos. Nuorodas komanda mano sudės, dovanas išdalinom, pasimatysim rytoj. Ačiū visiems, kas buvot, kas žiūrėjot, pasidalinkit, paspauskit like. Smagu, kad esat. Ačiū. Viso.